s'ateis diena, žinok, aš esu šalia. Skausmas sveria širdį man, iššaukęs tave. Šventonatas! Man irgi taip atrodo. Koks laimingas aš buvau, mažesnė donatas versija. Būdamas mačiau kito klaidas. Aš neteisinu savęs, prašau atleisk. Madonatas. Negalvoju, Montvidas, garantuoju. Dėl tavęs paties supras, nenuleisk akių. Jos matau, kaip kenčiu. O Dieve! Jos viskas, ką aš turiu, nedrįs nuleisti akių. Nenuleisti akių. Jos mato, kaip kenčiu. Jos viskas, ką aš turiu, nedrįs nuleisti akių. Kodėl aš spaudžiu? Aš spaudžiu. O, Jezu. Sveiki. Esu Maksimilianas. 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 Mantas. Man irgi tas. Ir tie, kurie nesisuko. Jo, aš tiesiog, tu dainavai, aš galvoju, visi prisiminimai su Donatu kartu mane užplūdo, ar aš taip sėdėjau, išsilydžiusi kėdėjai. Bet tu puikiai dainuoji, ar Donatas yra tas žmogus, kuris tave įkvėpė ir tau labai labai patinka kaip dainininkas, nes tu tikrai panašiai dainuoji. Man tiesiog patinka jo dainas. Taip. Kaifas. Okay. Aha, yra daug energijos tenai. Įspūdingai panašiai, bet iš gerosios pusės. Mes kažkaip čia net pasimetę dairėmės. Jo, man labai net įdomu, tikrai įdomu būtų pasiklausyti kažkokio kito repertuaro. Ne Donato, nes dabar buvo toks, kad nesupranti, ar tai yra Donatas ar ne. Ir aš, O tu įsivaizduok, jis dainuoja tavo dainą skamba kaip tu, dainuoja Rūčio skamba kaip Jūrūtis, dainuoja mano skamba kaip tu. Būtų talentų talentų. Nuostabus dalykas, kad jau jeigu nebeatskiria ausis, tai reiškia, kad labai didelį profesionalumą turi. Donatas turi labai stiprų balsą ir šiandien, ką girdžiu iš tavęs, yra wow. Nereikia, mums Lietuvoje nereikia dviejų Donatų. Reikia Donato ir reikia tavęs. Jau yra du Donatai, yra vienas. Daug labai Donatų yra. Reikia Maksimiliano. Žinoma, linkiu gero apsisprendimo pasirinkti mokytoją. Dėkui. Ir tavo vardas labai gražus, tokio nėra dar. Ir pats gražus labai. Ir pats gražus. Sexy man. Pilnas komplektas. Pilnas komplektas, ko reikia naujai Lietuvos žvaigždėjai. Tik tai kas tave pakels į tą dangų. Įdomu, Mantas ar Benas? Mantas. Ačiū tau. Mantą pasirinko, bravo, labai gerai, labai gerai. Užtikrintas žmogus. Užtikrintas. Užtikrintas. Kaip Donatas. Vainai, malonu. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.